Gruodžio 15 dieną Pylimo galerijoje savo pirmąją tapybos parodą Abstraktus pasaulis atidarė fotografas Eigirdas Cinskas. 12 metų profesionaliu vestuvių ir mados fotografu dirbantis Eigirdas Cinskas teigia, kad jo tapybos darbai visiška priešingybė jo fotografijos darbams. Tapybą jau 6 metus domiuosi, tai realiai pradėjau prieš 3 metus jau rimtai bandyti tai padaryti. Ir va dabar tai vyksta. Visą tai, ką aš matau, aš bandau sudėti savo kelionės į šitas visas abstrakcijas, kurios daugam gal ir nesuprantama, bet įgavus pavadinimas, sužinojus istoriją viso to, gali tada suvesti su tą vietovę, kad visgi taip yra. Na, čia tokia va, visa istorija. Visi žmonės žavis mano juodai balta fotografija ir ten dėl to mes ir esam tarptautiniai. Nusisekę fotografą, kalbų dviesi, nes mes su žmona dirbam. O dailė čia jok, kažkas tokio, kas man turbūt galvoja, yra krūvas spalvų ir man norisi jas atiduoti kažkam. Tai realiai priešingybė fotografija yra dailė. Fotografija yra, nu, mano labai sterili, švari, kadre nėra jokių pašalinių ten kažkokio chaoso, ten viskas būna kaip su skalpeliu išpjaustot. O dailė aš galiu tiesiog išlieti visą tai, kas man lieka. Nu, paimti, sugriauti, sukarpyti, užlieti dažų. Tiesiog tai yra visiškai antros dalies gyvenimas. Pasak menininko, ši abstrakcijų paroda orientuota į šiuolaikišką ir kosmopolitišką žmogų. Greičiausia, kad į šiuolaikinį. Į šiuolaikinį, bėgantį, lekiantį, lankantį šiuolaikinės parodas, skraidantį, keliaujantį, ragaujantį skonį gyvenimą. Nu, tiesiog ne ta, kuris yra užsisėdėjęs kažkur vienam darbe ir mato tik tai ir tik bando svajoti apie kažką. Ne, apie tai, apie tos, kurie veikia kažką, kurie svajonės tengiasi gyvendinti, į tokius, kurie gali pamatyti, tarkim, šiuo atveju už nugaros šitame paveiksle, Venecija, jo. Tai prasme, tai yra Venecijos stiklas, Muranas ir tai yra, nu, tu turi būti kažkur buvęs, kažką turėt vaizduoti, kad tau susivestų galai. Tai labiau į tokį šiuolaikišką, judantį, matantį pasaulį, besidomintį kultūrą. Šią parodą įkvėptą kelionių sudarys 30 darbų. Tiesa, kol kas parodoje jų eksponuojama 12. Yra sugalvotas ciklas. Tai yra kelioninis ciklas, yra 30 paveikslų. Šią dieną jų yra 12. Tai dar jų laukia, aš turiu užbaigti savo planą, ką aš esu sugalvojęs. Tai yra visi jie sunumeruoti ir kai bus 30 atlikta kelionių, tada tai bus tema uždaryta ir daugiau to nebebus. Tai bus evoliucija į kitur. Eigirdas Cinską atidarymo progą sveikino gausus būrys bičiulių. Na, o parodą Pylimo galerijoje apžiūrėti galima iki sausio 9 dienos.